Sveiki visi, su jumis kanalas AliExpress pirkiniai nagams ir ne tik. Šiandieną vėl turiu keletą siuntinukų, šį kartą dėja nagams tik tai vienas galbūt yra. Tai pradėkime nuo didžiausio, šitas pakrantai išak, štai kaip ir praeitą kartą vėl. Įpakavime tokioje dėžutėje, tik šį kartą mažiau sulankstyta, vėl liemenėlė. Tai vėl užsisakė mano draugė, vasarį nutarė atsinaujinti ir šį kartą, jo, vėl iš tos pačios firmos Delimera ir vėl 38C. Dydis. Liemenėlė su pakietinimu. Kokybė kaip ir praeitame įraše, kur filmavau, irgi taip pat labai gera. Štai toksai vasarai. Gražus spalvotas pirkinukas. Taip. Kitas. Kitas pirkinukas, tai yra stiklo apsauga, telefonai Xiaomi Mi Mix 3. Na, kaip ir nieko ypatingo. Aišku, žymiai pigiau negu pas mus. Su servetėlės, dulkių surinkėjai ir klijukai dar. Papildomai kraščiukam patepti. Ne pirmą kartą užsisakinėjau, šiaip tikrai už iki 2 eurų kainavo, gal eurus 50, nepamenu. Šiaip nuorodas visas paliksiu apačioje. Ir jeigu jos dar galiojančios, tai kaip už tokią kainą, tai iš tikrųjų manau, kad visi dauguma galbūt siunčiasi dabar iš AliExpress. Kitas siuntinukas irgi stiklo apsauga, Xiaomi Note 5 Plus. Tai yra sūnaus telefonui. Čia eina 2 stikliukai, bet dėja be jokių papildomų nuvalymui servetėlių, bet jų lieka dažnai nuo prieš tai buvusių siuntinukų, tai ne problema tikrai nusivalyti stiklą ir persikliuoti. Taip, kitas siuntinukas truputį iškrito, užsisakinėjo pusiserė, tai yra automobiliui Nissan X-Trail, nežinau, ten apie 2007-2008 metų, tai yra rakteliui taksai ir nežinau, plasmasinis viršus, jisai kai yra pasispausti tie mygtukai, jie nusitrina ir šita dalis jinai pasikeičia. Štai yra aiva baterija prie jo ir yra kontaktai. Žodžiu, tas rakčiukas pagrindinis lieka metalinis, o pasikeičia štai šita dalis ir čia gumytės ir žodžiu, kiek jinai sakė, kad čia nusitrynė ir pačiai jai rekomendavo, buvo nuėjusi į raktų dirbtuvę ir jai pačiai rekomendavo pasisiųsti iš Kinijos, sakė, taip gausis pigiau. Tai va, tai su rezervu užsisakė vieno kainą apie 3 eurus liktai. Žodžiu, kad turėtų būtų garantuotai. Taip, toliau kitas, taip, 2 kitus pasižiūrėsim. Štai šie pirkinukai, jie kainavo man abu du po 1 centą. Jeigu žinote, AliExpress'e programėliai, būtent mobilioj programėliai, yra galimybė rinkti
monetas, coins vadinamus tuos taškus. Ir kiekvieną dieną mūsų laiku 10 ryto būna galimybė nusipirkti prekių po 1 centą plus kažkiek tai panaudojant tų taškų. Aišku, tenai tik šansai nusipirkti yra labai nedideli, tačiau man vieną savaitę ne du kartus pavyko ir aišku, man jau nereikia šitų pirkinių, bet norėjau išbandyti, ar iš tikrųjų ten įmanoma nusipirkti ir pasirodo, kad įmanoma. Tai blakstienos 3D, blakstienos akims. Štai kuponą dar pardavėjęs, iš tikrųjų sakau, net ir nelabai tikėjau, kad už tą 1 centą nusipirkus jas atsiūs. Bet štai atsiuntė tokiuose netvakuose su burbuliukais, viskas saugiai ir gana greitai, gal per 3 savaites viskas atėjo. Tai kodėl man pavyko? Todėl, kad pasiūlymas buvo gal 10 šitų vat įpakavimų. Kitur, kur po 1 prekę, 10 prekių būtent tos pačios rūšies. Kitur, kur po 1 prekę, tai kiek esu bandžius to, ko man galbūt labiau reikėtų, tai ten, nežinau, tik tai išmuša sekundė paskutinė, kad jau 10 valandų ir tik bandai spausti pirkti, už karto išmeta, kad produktas parduotas. Tai vat sakau, net žiūrėjau, kur daugiau yra prekių pasiūlymas, tas didesnis, būtent ne vienos prekės, o 10, tai didesnė tikimybė tuo labiau nusipirkti. Ir galvojau pabandyti, ar iš tikrųjų ten įmanoma, ar tai iš tikrųjų veikia. Na ir pasirodo, nusipirkau, nežinau, ar aš naudosiu, ar kam nors atiduosiu. Čia štai jos ant kartu jau su lipniu suklėjais yra. Štai atsiklijuoti nuo šios plasmasytės ir tada galbūt galima būtų klijuoti ant akių. Šiaip malonios švelnios, va būtent šios. Garsai tokie. Va kitas, kurį irgi pirkau, čia jau daugiau, bet jos tokios plasmasinės labiau. Ir čia jau nėra jokio lipnaus sluoksnio iš tos pusės. Reiktų tada tepti klijus ir bandyti. Nežinau, gal kažkas naudoja, gal kažkam būtent aktualus pirkinys. Tai vat ne tik jos apie 2 eurus, 3 eurus, jeigu taip tikroji kaina būtų, o šiaip yra galimybė pasirodo nusipirkti ir už 1 centą. Taip, kiti du siuntinukai, dar vienas siuntinukas, tai yra telefonui pakrovėjo kištukas, rašo greitas įkrovimas ir 3 lizdai, adapteris, nežinau, ar matosi parametrai kokie, yra pagaminta Kinijoje, 5 voltai, 3 amperai. Šiaip aš bandžiau krauti, tai man gavosi maždaug per minutę 1%. Tai nežinau, greitas, negreitas tas krovimas čia skaitosi. Ai, ir čia va, užsidega įtampa krovimo. Tai aišku, 3 amperų ar 3 voltų nebuvo.
Amperų. 1,7 kažkaip pastoviai vis rodė. Na, bet namuose reikalingas, nes iš tikrųjų kartais ir pasimeta, kartais sugenda, sulūžta, žodžiu. Na ir vienintelis tik tai siuntinukas susijęs su nagais, tai yra štampavimo lakai. Štai. Esu jau turiu, esu užsisakiusi iš anksčiau ir jau turiu porą šios firmos lakų. Mis Čiring 7 ml. Na. Tik tai dailiai naudojamui. Tai kažką tai ypatingo apie juos pasakyti negaliu. Ir dabar pratestuosiu per. Štai pasiėmiau porą plokštelių. Tipsiukus ant lapo ir pabandom pratestuoti. Taip, pirma spalva tokia ryškiai alyvinė. Taip, bandome štai šį pienės pūką. Ir pažiūrėsime, kaip ši spalva matosi ant juodo tipso. Viskas gerai. Atsispausdinu. Pabandysim, ar ant juodo tipso jinai matyti. Na, ant juodo tipso ne kažkas. Žodžiu, suvalgo. Juoda spalva suvalgo. Pabandom ką nors kito. Štai pavyzdžiui tokį raštą. Ir pabandysim paprastai ant popieriaus. Va. Viskas gražu. Veikia. Bandome kitą. Pažiūrėsim geltonas spalvytė, ar geltonas spalvytė irgi nesimatys. Ant tipsiukų. Ai. Ne. Nepavyko. Nu. Nepavyko nuvalyti, bet ant štampuko persidėjo. Gerai. Žiūrim, ar jinai pigmentuota ir, na, jie šiek tiek iš geltonos tapo salotinę. Reiškia, geltono pigmento truputį trūkumas, bet ant šviesaus nagučio turėtų būti gerai. Bandom ką. Tai krotuką pavyzdžiui. Štai. Puikiai. Aišku, ta plokštelė prieš vasarą ne visai laiku paėmiau ją čia naujiems metams, bet štai kaip gražiai, kaip kokia gera kokybė viskas kaip aiškiai atsispaudžia.
Na, dar ką nors pabandom su šią spalvytę. Ką čia? Va, šitas gėlytės, pavyzdžiui. Puikiai. Puikiai ir draugelis. Man tikrai patinka šio lako kokybė, todėl kad jisai neišžiūsta per greitai. Spalvos gražios. Pasirinkimas didelis ir nėra labai brangus. Taip, bandom mint, čia tokia kaip mint spalva mėtinė. Pažiūrėsim. Štai. Taip. Ir ar matysis ant juodo tipsiuko. Na va. Man matosi. Jums gal ne taip gerai, tačiau labai graži, labai gražus raštas iš tikrųjų. Man patinka. Pabėgau iš kadro. Taip, pabandom va, pavyzdžiui, šakelę. Blizgesiu spalva pati ir labai labai graži. Dar ką nors galim patestuoti. Viskas labai gražu. Štai. Taip, turiu dar dvi spalvas, būtent šios firmos, tai tokia kaip samaninė. Jinai irgi su jos gal ne visos, va, geltona ir mėlyna savyje neturi blizgučių, tokio blizgėjimo, o kitos jos turi truputį blizgesį savyje. Štai. Ten kažkas gal negerai nubraukiau, bet štai kokios spalvos gražios. Dar vieną ką nors padarom. Pabandom šitą puką, pienės pukelį. Drugelis ir pukelis kartu. Puikiai. Ir tada parodau mėlyną. Pavalysiu štampuką. Taip, mėlynas irgi yra ryškus toksai lakas. Gerai, pigmentas.
fragmentuotis. Kita paveiksliuką bandome elnę. Mėlynas elnės, kaip jums. Na, bet testavimui viskas tinka. Mums svarbu matyti, koks atspalvis. Na, tiesą sakant, man patinka. Man patinka, aš esu bandžiusi ir kitų lakų, tačiau kacai man labai greitai uždžiūsta, nežinau, nepatiko. Nicole Dyer, aišku, geri, bet jų bent jau aš nemačiau, neradau tiek daug atspalvių, būtent tokių įdomių spalvyčių, štai kaip gražiai atrodo. Plaukeliai. Na, ir šiam kartui tiek, štai spalvytės, kurias mes testavome visos. Nuorodas paliksiu pačioje, kam bus įdomu, užsisakykit, iš tikrųjų atėjo per tokie pusantro mėnesio, nėra labai greitas pristatymas, tačiau va kaip atrodo spalvytės, štai ant tipsų, kaip atrodo. Šiam kartui tiek. Ačiū, kad žiūrėjote. Likite su manimi ir iki kitų susitikimų.